Plunksna jai yra kaip arklas, jei jį išjudins savo vidinių žemių klodus. Apdovanojai mane gebėjimu skaityti, bet ar norėsi suteikti ir gebėjimą rašyti? Kai jis sako, kas jei ne aš imsis šio pasakojimo, negali likti abejingas tokio apsisprendimo rašyti akivaizdoje. Žmonės bijo skaityti šią knygą dėl koncentracijos stovyklų. Tas baisus istorijos tarpsnis dar ir šiandien mus tebejaudina. Tai džiaugsmo knyga. Jei yra apibūdinantis žodis, tuomet tai būtų džiaugsmas. Dešimtyje jos dienoraščio sąsiuvinių išryškėja stebėtina evoliucija. Tam tikras atsiverimas išorinio pasaulio, kitų žmonių ir žydų tautos atžvilgių. Mano Dieve, man patinka mėgautis saugumo šiluma, bet nemaištausiu, kai reikės susidurti su šalčiu, jei tik vesi mane už rankos. Kur be būčiau, stengsiuosi po truputį skleisti meilę, tikrą artimo meilę, kuri yra manyje. Nenoriu būti kažkuo ypatinga. Noriu tik pamėginti tapti tą, kuri jau yra manyje ir tik stengiasi pilnai išsiskleisti. Esame gūdžioje Vestenborko koncentracijos stovykloje, kuri 1942 ir 1944 metais dešimtis tūkstančių Niderlandų žydų buvo tarpinė stotelė prieš deportaciją į rytų Europos mirties stovyklas. Šių aukų tarpe jauna moteris, Olandė, Edi Ilesum. Jos dienoraštis ir koncentracijos stovykloje rašyti laiškai, išspausdinti 90-mečio pradžioje, liūdėja autentišką dvasinę patirtį, kuri nepaliauja mūsų kalbinti. Iš šios stovyklos Edi Ilesum bus išvežta 1943 rugsėjo 7 dieną gyvulių vagonuose. Drauge su ja dar 987 žmonės, iš kurių 140 vaikų. Ji miršta Aušvice 29 metų. Mums ji pasilieka turbūt vienu tų pranašų, taip reikalingų mūsų laikmečiui. Edi Ilesum gimė 1914 m. sausio 15 dieną nepraktikuojančioje žydų šeimoje, radusioje savo vietą Olandų visuomenėje. Edi kenčia dėl nesutarimų tarp tėvų, kurių būdai itin skirtingi. Jos motina, kilusi iš Rusijos, buvo nenuspėjamų nuotaikų, lengvai užsiplieskianti ir valdinga. Jos tėvas, kalbos ir literatūros mokytojas, buvo savyje užsisklendęs ir nešnekus vyras. Edi turės du jaunesnius brolius – Jakobą, vadinamų Japu, vėliau tapusių gydytojų, ir Miša arba Mišelį, jauniausiai, genialų pianistą, tačiau psichologiškai nestabilų jaunuolį. Sulaukusi 18, Edi palieka tėvų namus ir ima studijuoti teisę Amsterdame. 1937-aisiais jį persikelia gyventi pas vieną našlį, Hana Wegerifa, ir tampa jo gyvenimo draugė. 1940 gegužės 10 dieną Vokietija įsiveržė į Niderlandus. Netrukus įsisiautės prie žydus nukreipti nacių persekiojimai. Pradžioje regis Edi nė kiek tai nejaudina. Ji neįlinė mergina, mėgsta vakarėlius ir turi daug draugų. Tačiau jos savijauta nekokia. Mano esybės gelmėje, rašysi dienoraščio pradžioje, yra susipynęs raizginys. Kažkas mane stipriai laiko geležiniuose gniauštuose. Ieškodama pagalbos, ji konsultuosi su Juliumi Špijeriu, į Amsterdamą pabėgusiu vokiečių žydu. Špijeris buvo psichoterapeutas, Jungo mokinys.
Štai esu jo kabinete, aš ir mano užakusi siela. Visą gyvenimą troškau, kad kas paimtų mane už rankos ir pasirūpintų manimi. Atrodau tokia energinga, kliaujosi tik savimi, bet su džiaugsmu atsiduočiau į kieno nors rankas. Ir štai šis visiškai nepažįstamas žmogus, ponas Špijeris, šis sudėtingų bruožų vyras rūpinosi manimi ir per savaitę jau padarė stebuklų. Mankšta, kvėpavimo pratimai, keli mane apšvietė, išlaisvinę žodžiai dėl mano depresijos, santykių su kitais ir taip toliau. Netikėtai mano gyvenimas pasikeitė, tapo laisvesnis. Sukaustimo pojūtis blanko, manyje po truputį ėmė rastis ramybė ir tvarka. Buvau sukrėstas nuo širdumo ir gelmės šios jaunos žydės, kuri pradžioje neišpažino jokios religijos, nors buvo žydė, sinagogose nesilankė. Ji turėjo ryšių su daugeliu jaunuoliu, kurie jos gyvenimo nepalengvino. Manau, kad pradėsiu daryti taip. Kas rytą prieš imdamas į darbą atsigręšiu į vidų. Pusvalandį stengdamas įsiklausyti į save, įeiti į save. Rytais vonioje išjudiname rankas, kojas ir kitus raumenis, bet to negana. Žmogus yra kūnas ir dvasia. Vieną valandą pabūti ramybėje nėra paprasta, to mokomasi. Terapeuto Špijoro asmenyje ją traukia nedvilypė jo bruožai, nes jau pačioje pradžioje jis sako, jog tas vyras yra dvilypis. Ją traukia kovojantį jo asmens pusę. Jos užrašuose dažnai randame sakinį, šis žmogus yra toks kaip aš, jis kovoja su savimi pačiu. Net jei žiūrėtume vieni išvaizdą, jo veidas turi dvi dalis. Ji draugiškai įsimyli Špijerį, nes jį jaučia, kad jos sieja tam tikras panašumas. Čia galima išvelgti ir gana narcistinių bruožų. Tačiau jie eina vienoje gretoje su Špijerio vidinė kova, o jis panašiai kaip ir jai yra ir labai geidulingas, ir labai dvasingas. Esu sujaudinta jos ištikimybės pačiai savo visame kame. Pradžioje ji yra moteris, turinti didelių troškimų. Didelių užmojų, besiblaškantį į visas puses. Vietomis ji pati apie save gan tiesmukai ir be užuolankų rašo. Ir matome, kaip ji pati sako, tas kūrybinis užmojis virsta vidiniu dialogu. Štai ką ji sako, mumise yra viskas. Tai, ko ji ieško kituose, pasaulyje, gyvenime, literatūroje, muzikoje, šios lobius jie atranda savyje. Nuo pat pirmos dienos Eti suprato, kad tas žmogus jai padės. Šis vyras, tapęs jai dvasios vadovu, taikė Švento Ignaco dvasinėmis pratybomis gana artimą pedagogiką. Assez proche des exercices spirituels d'Ignace. Accepter quelqu'un qui vient. Priimti atsakymų ieškantį žmogų, gerbti palaipsnį jo atradimų kelią ir tuomet per šventą jį raštą nukreipti jį tą linkmę, kurią eidamas jis rastai, ko giliai širdyje laukia. Vers ce qui correspondait à son attente profonde. Tas vyras buvo 20 metų vyresnis už ją, tačiau jis pamažu suvokė, kad gyvenimo tikslas yra atrasti transcendentinį Dievą. Ji ima daug skaityti, iš naujo perskaito kai kuriuos autorius, tokius kaip Dostojevskis, cituoja kai kuriuos jo eilėraščius, nuolat perrašinėja. Man regis, kad čia literatūriniai susitikimai gerina jo savijautą. Yra įmanoma išgyventi tikrų terapinių susitikimų, skaitant įvairius autorius, skaitant Šventąjį Augustiną, Rilkę, Dostojevskį.
Jokių būdų nevengti santokos, sakant savo, aplink mane tiek mažai laimingų šeimų. Tuomet leidžiamės vadovaujami tam tikro pasipriešinimo, baimės ir pasitikėjimo savimi stygiaus. Tikrai tikiu laimingomis santokomis ir galbūt sugebėčiau tokią sukurti, tačiau šioje srityje geriau nesistengti svarstyti į priekį. Jei tokia Dievo malonė atsiųsti tau vyrą, juo geriau. Jei ne, tuomet tau yra skirtas kitas kelias. Tačiau prisimindama praeitį, neįsileisk į save kartelio sakydama sau, anuomet turėjau pasielgti taip arba šitaip. Taip kalbėti neturime teisės. Štai kodėl dabar turi atverti savo ausis ir kuo atidžiau įsiklausyti į tavo vidinio šaltinio čiurlenimą, užuot leidus, kad protą drumstų aplinkinių kalbos ar tie, kurie manosi turi man įtakos. Pirmą kartą eti dienoraštį perskaičiau būdama 20. Buvau visiškai atitrūkusi nuo tikėjimo, nes maniau, kad tarp to, ką bažnyčia sakė ir kuo jį gyveno, nebuvo jokio atitikimo. O skaitydama eti suvokiau, kad Dievas, apie kurį jį kalbėjo, buvo kaip tik tas, kurio aš ieškojau. Eti yra viena iš tų žmonių, kurie sugražino mane į bažnyčią, nes paskui vėl suradau Dievą bažnyčioje. Mane giliai palietė tai, kad ji kalba apie savo tikėjimą, kaip išlieka pati savimi, būdama nuosekli savo žodžiuose ir veiksmuose. Ji turi gebėjimą ne tik priimti save, kokia yra, pripažinti tikrovę, bet taip pat išlikti ištikimą tam, kas joje yra didinga. Jis sako, turime išlikti ištikimi šiems didingiems jausmams, nesileisdami, kad jie mus parblokštų, bet samdamiesi iš jų stiprybės. Tuo metu buvo pradėtas žydų persekiojimas. Jis suprato, kad ir jai gresia pavojus, bet atsisakė slaptytis, kaip kai kurie draugai olandai. Jis sakė, pasiliksiu čia iki pat galo, nes puikiai suvokė, kokia ateities laukia žydų. Laiškais ji palaiko ryšį su tikrove, ji gyvena kaip vienuolė atsiskyrėlė tarp žmonių. Padėsiu tau, Dieve, neužgesti manyje, bet nieko negaliu iš anksto garantuoti. Taip, mano Dieve, panašu, kad tu ne kaži kiek gali pakeisti padėtį, kuri yra neatsiejama nuo mūsų gyvenimo. Man darosi vis aiškiau, kad tu negali mums padėti ir kad čia mes turime tau padėti ir iki galo ginti būstą, kuris mumise yra tau prieglobstis, ir kad šitaip elgdamiesi mes padedame patys sau. Padėsiu tau, Dieve, neužgesti manyje. Ir kiek vėliau jis sako, ginsiu būstą, kuris manyje yra tau prieglobstis. Taigi ji nesėdi ir nelaukia, kad viską padarytų Dievas.
Ji aiškiai jaučia, kad ji gyvena su visagaliu nuolankumo dievu, beginkliu dievu. Ir visomis savo valios pastangomis, visomis proto išgalėmis ji tarnaus dievui. Visiškai save atiduome, mums tai labai iškalbinga. Jie atsidūrė pačioje nacių sistemos širdyje, blogiau jau nebūna, o ji gyvena džiaugdamasi. Savo draugui Rū ji ištarė tokius žodžius, gerai atskleidančius, kokia ji yra. Žinai, Rū, aš turiu tokį labai vaikišką bruožą, kuris man leidžia manyti, jo gyvenimas yra gražus ir viską pakęsti, ogi tai, kad aš tikiu į Dievą. Tai vienintelis kartas, kai girdim ją tai sakant, tuo ji pasakė viską. Taigi svarbiausia yra tai, kad jos džiaugsmo šaltinis yra Dievas. Yra žmonių, kas galėtų patikėti, kurie paskutinę akimarką stengiasi saugiai paslėpti siurblius, sidabrinius šaukštus ar šakutes, užuot apsaugoja tave, mano Dieve. Yra žmonių, kurie nesiekia daugiau nieko, vien apsaugoti savo kūną, tapusi tik tūkstančių kančių ir neapykantų jundu. Jie sako, aš jiems į nagus nepakliūsiu. Jie pamiršta, kad mes niekuomet nepatenkam niekam į nagus, kol esam tavo glybyje. Mano Dieve, koks neišmatuojamas tavo žemiškųjų kūrinių vidinis sielvartas. Dėkoju tau, kad atvedei pas mane šitiek žmonių su savo sielvartu. Ilgai, nesistengdami nieko nuslėpti, jie pasakojasi man ir staiga iškyla jų sielvartų nuogumas. Priešais mane mažutė žmogaus nuolauža, praradusi viltį ir nebežinanti, kaip gyventi toliau. Štai čia įmu susidurti su sunkumais. Negana vien kalbėti apie tave, Dieve, kad kitų širdyse būtų atnaujintas tavo paveikslas. Reikia kitame žmoguje nuvalyti kelią vedantį pas tave, mano Dieve, o kad tai padarytume, turime labai gerai išmanyti žmogaus sielą. Jos tėvai, kaip didelė dalis žydų, buvo išsiųsti į koncentracijos stovyklą Vesterborke, šiaurės Nyderlanduose. Ji prašo, kad ir ją leistų vykti į tą stovyklą, kad galėtų būti šalia ten buvusių sielvarto prisliektų žydų. Ji galėjo to išvengti. Ir štai ji pamato, jog ten, kur būtų galėjusi prarasti viltį, ji susitaiko su savo tėvais. Anądien pasivaikščiojau su tėčiu, grumdamasi su smėlio vėtras primenančiu vėju. Jis, kaip visuomet žavus, gražiai stoiškai laikosi. Atsainiai, mielu, ramiu tonu jis man pasakė. Tiesą sakant, norėčiau būti išvežtas į Lenkiją kuo skubiau. Greičiau viskas baigtųsi. Pabūčiau ten 3 dienas. Nebėra jokios prasmės tęsti šią smugdančią egzistenciją stovykloje. Kodėl turėčiau išvengti to, kas nutinka tūkstančiams kitų žmonių? Paskui abu pasijuokėme iš tos padėties, kurioje atsidūrėme. Heel bekend hier in Amsterdam is natuurlijk Anne Frank, de hele jonge Joodse vrouw, een meisje. Anna Frank, žydų mergaitė išgarsėjusi visame pasaulyje, čia Amsterdame be abejo visi gerai žino. En ik denk dat Etty Hillesum een figuur is, een vrouw is van hetzelfde kaliber. Manau, kad Etty yra to paties kalibro moteris. Ji yra Ana Frank vėlesnėme savo gyvenimo etape, jei ji tik būtų tiek ilgai išgyvenusi. Ji verta lygiai tokio paties pripažinimo ir kad kaip jos raštais būtų susipažinta. Mano manimu, svarbiausias jos dvasinio gyvenimo aspektas – visiškas neapykantos atmetimas, nepaisant tos baisios neteisybės, kurią teko patirti žydams. Ji atsisako nekęsti, ji ir toliau gerai galvoja apie kiekvieną žmogų, net ir apie savo engėjus.
En zij wil goed blijven denken over elk mens, ook over de agressors, die vergissen zich. Kito žmogaus gyvenimą mums lieka nežinomas, jei mes žinome tik išorinius jo gyvenimo įvykius. Norint pažinti kieno nors gyvenimą, reikia žinoti jo svajones, jo santykius su tėvais, išgyvenimus, nusivylimus, jo ligą ir mirtį. Ar tavo vaikystė buvo tokia nelaiminga? O gal tave paliko sužadėtinė? Norėčiau užčiuopti, ko tas žmogus labiausiai bijo. Atrasti tos baimės kilmę ir tarsti stuktelti jį jo paties viduje, kad jis atsitrenktų į savo vidinius klodus. Jos santykis su Dievu tampa labai artimas, romus, pilnas šventumo, ir tai jai teikia tokios vidinės stiprybės, kad ji pajėgia drąsiai sutikti sunkius laikus. Ji nori viską pamatyti, viską pažinti, viską suprasti. Ji nieko nenori išvengti. Ji nenori pabėgti. Ji nori likti iš vien su savo tauta. Kartais žmonės man yra tarsi namai atviromis durimis. Įeinu, vaikštinėju po jų koridorius, kambarius. Kiekviename name apstatymas šiek tiek skiriasi, tačiau jie visi panašūs ir turėtume pajėgti iš kiekvieno jų padaryti šventovę tau, mano Dieve. Koks linksmas vaizdelis, aš einanti tau pastogę surasti. Yra tiek negyvenamų namų, įvesčiau tave į juos į garbingiausią svečią. Žmonės gali visiškai palūžti. Galėjo ir jai taip atsitikti. Ano karo metu tai ištiko daugelį žmonių, tačiau Eti priešingai per tai randa kelią į savo, kaip asmens išsipildymą. Man ji padeda sekti šiuo šventumo keliu ir būti laimingu žmogumi. Kokia be būtų asmeninė mūsų istorija, net ji ir labai tragiška, ji mums nėra kliūtis susitikti su Dievu. O jos atveju galima pasakyti, kad jos asmeninė istorijos tragizmas kaip tik ir paskatina susitikimą su Dievu. Manau, kad būtent tai palietė daugelį žmonių. Šią popietę ilsėjausi ant savo gulto ir staiga pajutau, jog turiu šitai užrašyti į savo dienoraštį. Mano Dieve, šitaip mane praturtinės, leisk ir man duoti pilnomis saujomis. Mano gyvenimas virto nenutrūkstamu dialogu su tavimi, mano Dieve. Kai stoviu kokiame nors stovyklos kampe, kojomis tvirtai įsirėmusi į žemę, o akis atgręžusi į tavo dangų, ašaros kartais užtvindo mano veidą. Pro jį vienintelį išsiveržia mano vidinis susijaudinimas ir dėkingumas. Taip pat vakarais, kai guliu lovoje, randu rimti tavyje, mano Dieve, ir dėkingumo ašaros užtvindo mano veidą. Ir tokia būna mano malda. ’43 rugsėjo 7 dieną SS vadovybės įstatymu Eti su tėvais ir broliu Miša yra išvežama į Aušvicą. Jopi, jos nelaimės bičiulis, liūdija. Man buvo truputį liūdna, bet ne dėl to, ką mes praradome, nes tokia draugystė kaip jos neprarandama. Ji yra čia ir ji išlieka.
Beje, būtent tai ir brūkštelėjau ant mažo popierėlio, kurį įspaudžiau ją į ranką paskutinę akimirką. Tuomet ji man dingo iš akiračio ir kurį laiką vaikštinėjau šen bei ten. Pamačiau tėvą ir motiną įlėsum lipančius į pirmąjį vagoną kartu su Miša. Eti 12 vagone, nes ieškojo pažįstamos, kurią paskutinę akimirką buvo iškėlę iš vagono. Paskui traukinys išjuda, šaižus švilptelėjimas, išvežantis tūkstantį mūsų bendražygių į tolimas mirties stovyklas. Paskutinis išlikęs pralekiantis Mišos vaizdas, jis iškiša pro pirmojo vagono plyšį ranką ir pamojuoja. Eti linksmai sušunka, likit sveiki, ir jie nutolsta. Prieš traukiniui kertant Niderlandų sieną, Eti pro vagono plyšį išmeta atvirutę, adresuotą jos draugei Kristinai van Hutten. Ta atvirutė suras ir išsiūs vieni valstiečiai, tai paskutinis jos laiškas. Kristina, atverčiu Bibliją, nežiūrėdama kur, ir štai ką perskaitau, Viešpats yra mano aukštieji rūmai. Sėdžiu ant savo kuprinės sausakimšo krovininio vagono viduryje. Tėtis, mamai ir Miša yra keliais vagonais tolėliau. Šis išvykimas visgi mus užpuolė netikėtai. Staiga atėjęs įsakymas iš Hago skirtas specialiai mums. Iš stovyklos išvykome dainuodami, tėvas ir motina labai ramiai ir tvirtai nusiteikę, taip pat ir Miša. Keliausime 3 dienas. Dėkoju jums visiems už jūsų mielą rūpestį. Iki pasimatymo nuo mūsų visų 4. Eti. Šį mėnesį galima melstis už visus jaunuolius, siekiančius patirti savo gyvenimo išsipildymą, kad jie rastų kelią pas tą, kuris yra pasakęs: aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Šio mėnesio skaitinys yra pakartotojo įstatymo knygoje 30 skyriuje 15-16 eilutės. Žiūrėk, šiandien padėjau prieš tave gyvenimą ir gerovę, mirtį ir pražūtį. Jei laikysiesi Viešpaties savo Dievo įsakymų, kuriuos šiandien tau duodu, mylėsi Viešpatį savo Dievą, eisi jo keliais, klestėsi ir tapsi gausus, o Viešpats tavo Dievas laimins tave.